Sveiki, su jumis Tomas iš Laisvės ūkis ir šiandien noriu pakalbėti apie valdiklius, kaip juos galima modifikuoti. Čia yra temperatūros valdiklis, bet iš pradžių noriu visų atsiprašyti už pašalinius garsus, nes gyvenu su šeima, yra mažų vaikų, galit išgirsti ir jų pokalbis. Tada einam prie esmės. Šituose valdikliuose čia pas mane yra MH1210W, jis tikrai yra ganėtinai geras inkubatorių valdiklis, nes jo padalą galime reguliuoti po kablelį iki 0,1, bet aš to nepatariu, aš pats reguliuoju iki 0,2 skirtumą, nes iki 0,1 tai čia labai jis padeda negražiai junginėti. Bet esmė ta, kad jame yra mechaninė realitė. Jo, jinai veikia nuo magnetinio lauko, bet jos tos kontaktus, kada įjungti, išjungti, perduoda mechaniškai. Ir tas ypač inkubatoriam, jeigu ten kas 10 minučių, atsiprašau, kas 10 sekundžių junginėjasi pašildyti, kad palaikyti tam tikrą temperatūrą, tai yra ganėtinai dažnai. Nuo tokio pastovaus junginėjimosi, nežinau, kiek jis laikys, bet tikrai nelabai daug. Apie kokį garsą aš neku, tai va dabar va nuo 30 aš jums parodysiu. Atinkti, jeigu nukris po to. Vėl bus tink. Tai va, esmė ta, kad jeigu jūs perinat paukščiukus ten, kur netoli miega, tai gal naktį jums galima išyti kiek garsai. Bet yra išeitis dėti tokį dalyką, teistoju, jisai pagal charakteristiką atlaiko iki 10 amperų, bet aš tai gaunasi pagal paskaičiavimus apie 2 kW, bet nežinau, kokio reikėtų radiatorius tada. Aš buvau kilovato pajungęs, tai tikrai gan įkaista stipriai, bet kaip inkubatorių valdyti, manau, tai yra labai geras variantas. Tai mano misija yra tokia dabar. Jis yra valdomas 5 voltų. Vidai matavau šito valdiklio realitę valdomą 12 voltų, tai bandysiu dėti papildomai varžų ir bandysiu paleisti per jį, kad viskas veiktų, o ne per realitę. Ir net jeigu labai pasistengus, tokį pasidaryti galim ir jį įdėti tiesiog į vidų, nes tas dabar, kaip matau, netilptų, tai jį galim tiesiog į vidų įmontuoti, jis iš vis nieko nesiskis. Pliusas tas, kad jame nėra mechaninių dalių, tiesiog be jokio garso junginės jums pagal temperatūrą, ką jūs norit. Tai va, gerai, tada imuosi darbų, kaip viską daugmaž įpusėsiu, parodysiu eigoj. Jau čia įdėjau papildomas 2 varžytės. Įdėjau 2 dėl to, kad neturėjau, nes šitas daiktas yra valdomas 5 voltais, tai palei skaičiavimą tai jau būtų 560 ohmų, tai čia jau yra 300 su kažkiek ohmų, tai va dar dėjau po 102 ir gaunasi 500 su virš, nes pamatavus prie jo kontaktų buvo 12 voltų. Dabar čia laidelius piritavau taip, kad čia kur buvo kontaktai pačios vėlės, dabar išeina būtent signalas įjungti, išjungti, o šitoj vietoj už tų vėlių matosi, esu nutraukęs akelį, kad nebeperėtų signalas. Tai va, viskas dabar eina, iš čia eina, tas signalas eina apie tas važytės, jis išeina čionai, tada ateina per tą laidą į vieną skilutę, o kitas padodu tiesiai.
Dabar viską surinksiu ir bandysiu paleisti. Kaip matot, pajungiu tiesiogiai, biškiai reikėjo pakit korpusą. Užteko jį pajungti tiesiogiai prie tų kontaktų. Minusas čia aukštos įtampos kontaktai pliki, tai reikėtų dėti papildomą dėžutę. Šiaip tai jau tai, tai aš šitokius valdiklius dedu į tokio tipo dėžutės. Ką galim bandyti jungti? Kaip matom, lempą užsidegė. Ties 30 turėtų išjungti. Išjungi, garso jokio. Pasileido, garso jokio. Tai va, aš įdėjau dėl savęs, man planuoju naudoti jį netoli ten, kur mes mėgam, ir kad nebūtų to naktimis krinksėjimo mechaninių vėlių. Tai nutariau pasinaudoti tokiu variantu. Kiek domėjausi pats ir kiek klausinėjau, kas turi patirties daugiau negu aš, tai sakė, šitas dalykas žymiai patikimesnis ir žymiai geresnis. Jame nėra mechaninių dalių. Kas inkubatorių naudosi, tai tikrai turbūt šitai būtų geriau, jeigu naudoja ten, kur patys gyvenate, pastovus tas krinksėjimas, nes bent jau pas mane tai inkubatorius krinksi kas 10 sekundžių. Kažkur temperatūrą palaikyti tiksliai. Kam atrodo naudinga ir kam atrodo, kad būtų naudinga, prašau pasidalinkit šito video. Kam patiko, spauskit laiką, man nuo to bus smagiau. Ir šiam kartui tiek, iki.